I said it before and I'll say it again. Life moves pretty fast. It's not about personality matrix holes and charts. It's all about the bumps in your heart. Welcome to the jungle. Labas rytas, laba diena, labas vakaras. Dar viena diena ir dar viena tik šiandien antradienis. Rytoj man egzaminas, todėl šiandien reikės biškį daugiau pasimokinti ir nežinau, koks bus epizodas. Bet svarbiausia, turėti vis tiek nuostabią dieną, manyti kažką nufilmuoti ir išlikti pozityviam. Jūs susitvarkęs. Dabar ne visų dar namus pabaigsiu sutvarkyti, gyvūną kaip ir pamaitinti. Atėjo dvi siuntas aivarui, čia kiek spėjo lipdukas atėjo, o čia dronui kamerai neklistu, nes tokie mažiukai dalykai, tai tikriausiai jie ir yra, jei neklistu. Bet to išpakuosime ir pažiūrėsime. Jie žinoma suplėjo šitą pakuotę, bet niekas čia tipo jau paštas norėjo gražin, bet paštininkė buvo šanolius tiek atvežė, nes čia tik buvo toks lipdukas nemokamai užsakytas ir šio YouTube'e toks gražus ant kompo užsidėjus ir viskas. Nes jis turėjo ateit kartu su tais visais, bet atėjo jis atskirai, todėl bent jau gerai, kad negražina, nes būtų tikrai didelis nuostolis šių ir čintėjų ir man. A taip čia yra, kaip ir sakiau, kamera. HD kamerytė, čia dabar čia dar apsauga uždėta, viskas normaliai. Pagalvojus, wow. Tokia mažytė ir taip gerai gali viską filmuoti, tipo, kiek suprantu, nes jį tipo 1080p, todėl pažiūrėsime, kaip čia kas. Gali būti taip, kad nepalaikys plokštę mūsų, nes ten buvo tipo pirkimo metu PAL kažkokią plokštę ir NTSC plokštę. Žodžiu, dvi plokštės, todėl žiūrėsime, šitą tiks ar ne. Jei šitą netiks, tada užsakysime dar kitą ir tada matysime. Galbūt pasidarysime visai neblogą drono kamerą. Kaip čia pasijungti, tik suprantu, reikės va šitą tiesiog įkišti ir viso, bet nemanau, kad tai bus paprasta, bet pabandysime šiandien ir žinosime. Gerai, čia reikia mažą atsuktuviuko ir tada žiūrėsime, kaip kameros dydžiai atrodo labai panašus. Tai bent jau yra pliusas, bent jau tikrai pliusiukas, todėl reikia dabar susirasti atsuktuviuką, kuris turėtų būti arba čia, arba kažkur kitur. O taip, jeigu kažkas norite tokių lipdukų, tai rašykite komentaruose, jei kada susitiksime, galėsiu tikrai aš jums duoti, nes man jie va mėtas ir visi. Va, išardžiau, viskas kaip ir normaliai. Tik kad kas nenormaliai, kad pažiūrėkit, kokia čia kamerytė stovi ir kaip prijungta. Ir koks čia prijungimas ir kokia kamerytė, ta prasme, visiškai net nesusiję dalykai. Vienas žmogus sakė, tipo, kad tik 100%, bet gavos taip, kad visiškai netinka ir 0% nubiškį apgavo, bet nieko, ta prasme, čia 5 eurai, tai dar nieko nesvarbu iš tikrųjų. Bet tiesiog taip, nežinau. Dar viena pamoka, kad niekada nereikia kitais pasitikėti ar kažkas panašaus, kai nesi 100% tikras ar tikrai tiesa sako, todėl geriau visą laiką pačiam paimti ir įsijardyti ir tada pasižiūrėti, kokia iš tikrųjų kamera eina ir nusipirkti tokią, nes aš tiesiog nerdžiau sako. Tiksta, šio tą paėmiau, bet pasirodo, kad reikia kartais praardyti vis dėlto, nes būna, kad netinka. Nieko, pasižiūrėjom, kaip atrodo, lengvas įsiardimas, iš tikrųjų dabar reikia gražiai viską sudėti, nieko neslaužant, nieko nepažeidžiant ir šio. Ir tada, nežinau, parduoti ją, ar taip kažkam pasidėti ateičiai, ar taip kažkur prijungti, nežinau, iš tikrųjų, ką su ją daryti, nes ta prasme visiškai skirtinga technologija, tiek ten, tiek ten. Matysime žodžiu. Dabar sesijas, taip šitėmas, taigi taip, kokias 3-4 valandas praleidau iš savo gyvenimo su epizodu, nefilmavau, bet ramiai pakimarinam ir tiek. Vis tiek vienas galbūt dalykas, kuris yra svarbus, tai kad pardavinėjau savo senus magus, ta prasme tenai, kur nebuvo prieš šitą magą ar panašiai, todėl jei norite, galite pasilgti savo kainas, paskui dar parodysiu aš jums juos, galėsite galbūt nusipirkti, pavyzdžiui, jei norėsite ir jūsų domins už simbolinę kainą, kokiu pavyzdžiui 20 eurų, nu žinote, taip pat simboliškai, kad tai įvariukų nors kažkiek nukapėtų, kad tai kyčių manyčiau ir viskas. Ir žinoma, dar kickbokso šalmą beveik nuoja visiškai parduodu, aišku, dabar dar nenufotinuoja nieko, bet rytoj, kai grįšiu, tai kelius nuotrauką manyčiau skelbiu LT ir viskas, todėl jei norite ir jums tokio dalyko reikia, tai nežinau, galime suderinti kainas manyčiau, todėl kažkaip tas dalykas viskas, dabar važiuojam sesiją, parvešime namo ir eitėsim. Tvarėm į baraką, viskas normaliai saugiai, tvarėm buvo dar taip, kad jinai nuvažiavom, pasiėmėm Augustą žmogus, su kuria dažniausiai važiavėm į Vilnių ir tai bam, tėtis paskambino, sako, dar tu Ukmergėj, sakau jo, sako, nuvaryk iki mamos mašiną, neusikūrė, tai dar nuvarėm iki mamos, saludė, užkurti mašiną, bet nepavyko, po to likau mašinos laidus, tėtis atvažiavo, aš išvažiavau, kad jo nebegaiš, nežinote, paskui labai susvėlinsim ir panašiai, tai dabar susvėlinam jau 8 valandos vakaro, o dar aivaras nesodytinės ir dar nepaskaidęs visokių dalykų, todėl tai bišiuką, bet nieko, tai va, nusipirkame dar bišiuką, kažkokią tai pragą, nežinau, už mamos darbą pasiėmėm, karamelinio skonio pragas, nežinau, ar sveikas ar nesveikas dalykas, bet kvepia labai skaniai, todėl žiūrėsime, ar geras dalykas, ar ne? O jo, papa, negriuvinėgi. Dar turime kitketų,
Viščiukas saldumynų. Nesveiki dalykai čia, kurie yra, tikrai nemanyčiau, kad labai sveiki, bet tas sveika gyvensena kartais tai nesvarbu. Taip, iš jų visą laiką pasportuojam, taip į epizodus dabar nededam, kai sportuojam, bet kiekvieną rytą vis dar pajudam, tikrai pajudam. Neapleidžiam tokių dalykų, bet tiesiog kartais galima. Tai va, kaip atrodo tas YouTube liukas ant mano kompo, visai šiaip neblogai iš tikrųjų, tos ne, man patinka. O šiaip, dabar varysime sumontuoti šį epizodą ir tada tikriausiai jį pabaigsime. Man jauru, tarsme, toks epizodas biški keistas, toks what. Bet aišku, kaip gavosi, bet tikrai tikėjausi, kad daugiau viską šiandien filmavau, bet pasirodo, kad ne. Pradžinių sistemų egzaminas rytoj, apie jį labiau pakalbėsime rytoj. Jei jį išlaikome, viskas būna labai gerai ir tada tiesiog taip 10 dienų dar laisva. Tikriausiai tada varysime kitą savaitę, galbūt ir padirbėti tada, jei viskas gerai. Aišku, nežinau, matysime, bet manyčiau, pinigų visiems reikia ir logiškų atžvilgių reiktų padirbėti, bet dar apie tai tikrai labai nesvarstame, bet pirmiausia, reikia išlaikyti egzaminą, tada matysime, kaip kas bus ties tais visais dalykais. O šiaip, a taip sugalvau vieną dar tokį dalyką. Tobulėjimo klubas, manyčiau, reikia tokius dalykus dar ir panašiai ir dar vis dar daro. Ten dabar, kiek žinau, su tais planksais daro. Sėkmės jiems tame dalyke, bet mes draugai pradėkime kartu daryti tokį kaip ir dalyką kiekvieną dieną. Tai sakykime, preso pratimą, atspaudimą, prisitraukimą ar ką tik tai norite, kiekvieną dieną tiesiog didinkite. Ta prasme, dabar darom, sakykime, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Rytoj darysim 6, tai po vieną pridėjinėjom. Tas pats yra, pavyzdžiui, su preso pratimais ir panašiai. Arba ten, sakykime, su to vadinamo planko laikymu, kad ten šiandien 10 sekundžių, rytoj 11, 12, taip toliau. Ir taip po vieną sekundę tiesiog pridėjinėkime ir varykime iki tol, kol nebegalėsime. Taip judėkime kartu, rašykite komentaruose, ką jūs darysite, ar prisijungsite ar ne. Ir tai bus toksai mūsų kaip ir bendras toks judesiukas. O šiaip, kalbant apie tokius dalykus, siūlyčiau pabandyti tą padaryti planksą vadinamą šitą, kaip ir Evgenijus dabar daro iš tobulėjimo klubo, žiūrite jo kanalą ir pabandyti išlaikyti, kiek tik įmanoma ilgiau parašyti savo rezultatą, žinokite. Bus visai nebloga pradžia, toks neblogas sporto startas, jei norite pradėti sportuoti, pavyzdžiui. Nes viskas kažko reikia pradėti. Na, manyčiau, esame supratę ties tuo. Šiaip, aš jau kad žiūrėtės, tik smirtojus, kad apie tuos, kad žinot, tik smirtojus, kad tas, niekada nepasakyti ir taip toliau, ir mes man labai malami viską, blablabum. Nusiraminam. Tai va, ačiū kad žiūrėjote, iki. Ja. Gyvenimas yra gražus, jis tikrai yra toks. Ja, ja, ja. Tai va, draugai, telefono draudimas yra, tai sakė paskambinti garantinį, tą draudimą visą. Ekraną turėtume telefoną susitysyti, nes žinote, buvo problema, kad biškiai hopa-popa atsitiko, bet nieko. Matysime, kaip kas bus, o taip, iki.